Jūsų gyvenimo knygoje dar puslapių daugel tuščių. Reikės juos visus prirašyti darbais, širdimi ir žodžiu. Saulėta gegužės 31 dienos dieną Ventos kultūros namuose šurmuliavo Ventos gimnazijos pradinių klasių mokiniai. Čia vyko ketvirtokų išleistuvės. Aš esu labai drąsus ir be to labai vikrus. Aš esu dar protingiausia ir narsiausia ir aukščiausia. Aš gamui esu pirmas, tu. O aš pirma iš kito galo, si. Trumpai mane vadina tu. O mane, si. O kas gi čia? Mano medis. Girdžiu keistus garsus. Skambanti. Kambarys tuščias. O kasgi čia? Argi ne abėcėlė? Aš garbuoju abėcėlę visų raidžių karalienę. Aš kasmet lankau puikius šios mokyklos pirmokus. Su manim žygiuoja raidės išmintingosios ir dailės. Jos visas vaikai pažįsta, išskaitydami neklysta. Dirbat, plušat, netingėjot, raidę prie raidės dėjot. Daug dainavot, šokot, piešėt, sakas į klasę kvietėt. Tiek darbelių jau nuveikus, šventė šią pradėti laiką. Tuoj praversime skrinelę ir išgirsime kūrinėlį tarantelą, groja Joana ir Mantė. Pilną skrynę aš turiu, mes pažadinsime jas
ir sudėsim raidelės. Abėcėlį, apimą, stoviu, išdidžiai pirmą, ištaria mane visi, ir maži, ir dideli. Man bus didelė garbė, jei įsiminsi B, baridė yra labai svarbi, A ir B greta abi. Ši raidė labai graži, kepuraitė jos dainin. Ši raidė čiobrelio kvapas, ši raidė astrų šesnakas. Vasara taip gera, nereikia rašyti, mokytis daugybos lentelės, iki reikalti angliškus žodžius, gali tekintis prieš saulutę ir valgyti įvairiausius saldumynus. Thank you.
prisimenu vasarą. Tuomet, kai lyja lietus, sėdi prie lango ir skaičiuoji lietaus lašus. Ar esi girdėjusi apie braškinį, obolinį, avietinį lietų? Ne. Ar esi girdėjusi apie šokoladinį ir limonadinį lietų? Ne. Bet esu girdėjusi vabaliukų dainelę apie lietų. Mes linksmuoliai, vabaliukai, vabalai, pasivaikščioti išėjom tabalai.
būti gražios damos, nenešioja jos karelių ir sijonai iki kelių. Visos jos labai skirtingos, bet kažkuo vis ypatingos. Jos mokyklose mokinas, pačios mokytis ketinas. Kartais stato mūsų namus, braižo tiltus ir kelius. Tai pasikeitė močiutės, be pijuosis, be skarutės. Viena liko iš anksčiau, myli mus kaip ir seniau. Vaikai, pakelkite rankas tie, kurie turite močiutės. O dabar suplokite, kieno močiutės turi karvytę. O dabar atsistokite, kieno močiutės turi gražią kumelaitę. Niekieno močiutės neturi gražių kumelaičių? Na gerai, paklausykime dainelės, turiu gražią kumelaitę. Bye.
morka tau pupa. Raina keli olelia, šoka trypia su pele. Su maža, su graže, prie urpelio garaže. Būtų gal graži tvara, bet pilytės jau nėra. Tai mislė, tai mislė, kur kitingo ta pėlė. Šokis baigėsi liūnai, nieks nežino, kur jinai. Gal urve, gal urve, o gal katino pilve. Thank you.
muzikinių garsų ir nepamirškite knygučių, kuriuose gyvena raidelės. Ventos gimnazijos direktorius Valdemaras Kuodys įteikė padėkos raštus visiems puikiai besimokantiems pradinių klasių mokiniams. Darijai Godelytei, Estėjai Godelytei, Gustei Godelytei, Justinai Lietukaitei, Augustui Vasiui, Danieliui Mirzai, Emai Kondrotaitei, Urtei Terminaitei, Matui Navickui, Miglei Laureckytei, Emai Lasytei, Armandui Mikalauskui, Gintarei Vilimaitei, Neilai Šliauterytei, Viltei Mišeikytei, Joanai Danusevičiūtei, Gabrieliai Bagavičiūtei. Taip pat ketvirtokams įteikti pradinio išsilavinimo pažymėjimai.
Ketvirtokų mokytoja padėkojo renginį vedusiems Neilai ir Gvidui, taip pat visiems prisidėjusiems prie šventės organizavimo. Tai ar nori eiti į penktą klasę? Labai. Ir kodėl? Na, tiesiog turėsiu daugiau draugų, daugiau pamokų, manau, tuo linksmiau. Ar pasilgsit senosios mokytojai? Labai. Kokia buvo mokta? Labai gera, labai nuoširdi ir labai mus mylinti. Ir ko palinkėtum mokytojai kitais metais? Na, visko ko geriausia ir kad sektų su savo kitais mokiniais. Ar sekėsi su jumis? Ar jūs buvot geri vaikai jūsų klasėje? Stengiamės, labai. Kokia mėgstamiausia tavo pamoka? Lietuvių kalba. Ir ko palinkėtum klasės draugam penktoje klasėje? Kad jiem visiems labai sektusi, kad susitartume visi ir viską ko geriausia. Ar nebijau vesti renginio? Na ne, nes daug kartų esu buvau sceną ir aš tos baimės nelabai beturiu. Ir kaip sekėsi vat išmokti sceną? Vis tiek daug žodžių reikėjo išmokti, ar nesunku? Na, kai dirbi su draugais, kurie tau patinka, tai nėra sunku. Nu, įvaiks yra su charakteriu. Yra nuostabus vaikas, yra mūsų gabus, labai daug iš jas tikimės. Ko palinkėtumėt anūkį penktoje klasėje? O Jėzau, viso ko geriausio, ypač mokslų, kad sektųsi labai stipriai. Aš labai tikiu, kad jai taip pavyks. Ko jūs palinkėtumėt? Sėkmės, mokslė, visko ko geriausia. Ir jūs? Visko tik pirmin, dar kartą pirmin. Taigi, kaip praėjo tie pirmieji ketveri metai? Puikiai, lengvai iš tikrųjų. Gal atsimenat, su kokiom baimėm susidūrė pat pirma, kai norikėti pirmą klasę? Kokias baimės buvo vaikai? Baimė tokių didelių kaip ir neturėjom. Jinai buvo pakankamai drąsi nuo pat mažens, gabi mūsų akiai. Kaip ir problemų daug nebuvo. Tai vat ko dar užsiema? Jinai dainuoja. Labiausiai, kas jai patinka. Jinai aktyvistė pas mus. Jinai mėgsta, jai patinka mokytis. Jinai turi veiklos. Ir ko jį palinkėtumėt jai penktoje klasėje? Geriau pasiekmės. Taip ir toliau būti tokiai pačiai, tik į priekį. Taigi, pirmieji ketveri metai mokykloje jau baigti. Būsimiems penktokams linkime ir toliau išlikti tokiais aktyviais, muzikaliais, žingindžiais vaikais. Na, o dabar linkime šiltų ir saulėtų dienų, gero ir saugaus poilsio, neišdildomų įspūdžių. Lai vasara neša jus ant sparnų.